M6. Pajudėjau iš ofiso. Varau paimt kolegą. Judėsim į kelionę. Iki Ventspilio apytiksliai 5 valandas. Dar biškį sustot kažkur, jeigu reiks. Dar biškį laiko rezervo, tai va, 2 valandą išvažiuosim iš Kauno. Karšta be proto. Varom iki kelto. Kelsimės į Švediją. Ir varysim iki Oslo. Mašina kažkaip tai turėtų, man atrodo, rodyti šilumą. Nemoku pažiūrėti. Bet dabar apie 30. Atvarėm deformą. Jau pirmų dalykų pamiršom. Kulkų. Tai gerai, kad pakeliai. Nu va, atvarėm iki Mažeikio. Sustojom degalinėm kurą užsipilt. Ir liko 14 kilometrų iki Latvijos sienos. Ir tada Ventspilis. Postas. Labai jau lietai juda. Ok. Stena line. Tai kur, einam iki mašinos? Einam iki mašinos. Daiktus gal pastvarkysim, ne? Jo. Yeah. Jau mėgelis jamo. Atėjom parduotuvėn. Kažkokį prekybcentrį. Atsigert kažko. 600 metrų galėjom ir su mašiną atvažiuot. Va. Keltas už kiek minučių. Reik žygiuot po biškį. Karšta belenkai. Dabar jau gaudžiaučiu kokie 28 šilumos. Kas čia? Man dovanu. Jūs vieną kaimą buvo. Ne? Normalus lietuvis būtų pirkis vieno. Brangiau, bet kitam būtų nedavęs. Ir čia jau skaitais lenkas koks? Latvis? Ne lenkas, jo labiau. Ne. Karšta. Užvalgiam, pavalgiam. Ir dar turim 15 minučių, kol vartus atsidarys. Į keltą. Nuo 9 iki 10, sakė, galima į keltą įvažiuot. Antras įvažiavimas, 7-8 eilė. Šeši, keturi. Ai, tai ten, kėsiu tada.
tai čia labirintas. O va, jau matau panašus skaičius. Va, šitas. Vėl pusė jau kažkriuo, ne? Tai aišku. Va, atsidūšas. E, tai reiks maudytis eit. Vėl, vėl, stava. Kas jau daryt? Čia dėjimas į kambarį. Tai reikia turėt gal pinginį, ne? Ventiliatorius. Nice, nice. Ką? Kaip čia baigis, ne? Žuvėdra parvaro, palauk. Maras, bus paskui kitoks įdėmiau. Dvylika eurų? Dvylika. Direktorius pasiėmė valgyti. Niam, niam. Nežinau, kas yra. Čia yra šoninė. Ta. Šoninė ir mineralinis. Gerai, gurkliukai. Gerai. Marinuoti? Jau, bet saldžiai. Jisai tik valgo. Breakfast time. Ei, čia kaunas. 20 eurų. Galėsim normalius. Dar negavom pavalgyti. Ir reikėtų tai gavim. Reikia biškį to. Pavalgėm, nusmaudėm. Užtynės, tai reiškia, gerai mėgota. Ir tuoj busim neužilgą. Ir turėsim dar 8 geras valandas kelio su mašina. Tai jeigu dar su sustojimais, kur pavalgyti ar dar kažką, tai bus ir 10, manau. Tai vakare ant 7 kokių turėtume būti vietą. Ovo. Visas dienis. Gražus dangus. Saulytė pakeilus. Varom į uostą. Tai einam tada čia. Mūsų ten turėtų būti. Geltonas, prie geltono, ne? Na, kažkur jo pakrašty. O, pati gražiausia mašina salės.
Jurtė va ir daug bananų. Važiavę 300 metrų, paskirties vieta bus dešinėje. Kelionės tikslas yra dešinėje. Opa! Visus pietus padaryti. Antrasolen. Atsigeriam nematytą vitaminą. Kur tavo tas powerbankas? O tai ką tu krausi? Ką čia pametį? Ką pamečiu? Nu tai pametį. Tai ką? Flešą. Flešą? Tai šitas kiek kraut? Ir telefoną reikia kraut. Čia reikia nimti ir automatiškai insinuoti automatiškai. Go well parašyta. Let's go. Ne kur go, kur go flešai ir. Ten kažkur įkryto. Nu, tai aš žinau, jeigu dabar nerasi, tai... Tai kas bus? Paskui nebežinos. Paskui nebereikės, ane? Dabar tai tikrai ne ten. Tai gal ten? Sukas su kūnė. Nežinau. Dar sukamės gal ten. Ten. Pataikyti. O, saibys, dar didesnį kūnėlį. Oslas įveiktas.
važiuok į galą. Kur į galą? Ten, į kiemą. Ačiū. Pagavau. Mhm. Mes čia kol kas daugiau šūdą malam, negu balts darom, pastebėjai? Ja, taip pat, kas keltuo, tai ne visą iki vakarą. Tai kada rytoj pradedam? Tai reikės paklausti, negu visą kelią. Tai žymiausias Norvegijos fontanas. Pirmą dieną, kai pilnai dirbam, kažia. Tai va, kiek padarim. Va. Ir dar nepabaigėm. Šeimininkai nuėjo migdyti vaiką. Čia pjaustimų yra. Tai išsisirbėm, išsivalėm. Einam, apsiprausim. Eisim dar biškį į miestą, į parduotuvę pažiūrėt, kas gera. Ai, dar va. Išmanieji jungtukai. O, kaip šviečia. Dar palagau šviesą išjungti. Va. Aišku, gal nematyti, dar ir čia taip pat. Čia irgi. Taip pat bus padaryta. Žinau, darba tai čia per tas pindas atrodo nieko nėra, bet visokie bajeriukai. O stalčiukai dar nesudėti, fasadukai. Šitoj pusė jau įdėta. Čia va kabykla. Pum, pum. Va, čia dar batų krepšiai bus. Nu žodžiu, didelė spinta. Atrodo nieko, bet varžtai baigės. Rytoj gal daugiau kažką nufilmuosiu, gal ne. Nėra kada šiaip reik daryt, atrodė, kad daug daugiau padarysim. Tai ir kaip sunkiai einas. Atsargiai viską darom, grindis brangias, nes nori sugadinti. Bet esmoj. Manau, pasidarysiu. Tai va, toks raportas. Iki ryto. Antra diena. Antra darbo. Trečia kaip atvažiavom. Va, TV baldelį. Baiginėjom. Nu va, taip. Atrodys. Prisukam tai belenkiek taškų. Kokius, nežinau. 12 gal kampų, kad nenukrystų. Tai va, toks. Bardakas. Ir einam į antrą aukštą ir pažiūrėt. Va. Detalės. Žodžiu, kaip visada, šiukšlynų. Tuoj trečias baldas bus. Liks spinta ir ten kelias spintelės.
Jau. Beveik. Tuoj trečias baldas bus. Liks spinta ir ten kelias spintelės. Jo, prieš kambarį spinta liks ir kelias spintelės mėgame. Ir virtuvį vieną užkėlimą tokį. Taip per rytoj reiks mušti. Trečią dieną eisim viršų tą spintą pabaigti. Ką tik iš lovas. Reikia atgauti ir eisim dirbti. Vakar nebepabaigim. Šiandien parodysiu, kaip atrodo. Viskas veikia. Du nulis. O tak. Du. Ta kuprinė gal ir gera. Bet vienas skyrius, tai... Viskas sumesta krovon, blogi rūbai, geri rūbai, gal reikėtų maišą kokį įsidėti blogus, bet čia nieko aišku nesimato, kaip kelioninė kuprinė, tai nėra gera. Reiks susitvarkyti, naiti iki pardės ir šiandien visio. Nieko šiandien nenfilmavau. Nieko neikėliau, nieko nepadariau jokių vaizdelių, nebuvo kada labai daug darbo. Jeigu norim pabaigti, reik dirbti. Galiu nebent. Ta pačia spinta galiu nebent parodyti. Dar turim pabaigti vieną spintą, vieną ant stalviršio spintą. Ir dar veidradį turim padaryti užkliuotum sienas ten tokį su skirimu. Nu gal išeis nufilmuot. Įkelsiu. Arba nuotrauką įdėsiu. Kol kas tiek. Trys dienas berods jau. Ar keturis gal. Ausius maišiau. Žodžiu. Iki ryt. Ar žinai kas? Grakštelę man reikia. Savražom, nematei to dažutį, kur buvo. Kūpa? Jo. Tai, nežinau, čia valiausia atveju, kad man dėžiai yra. Ar jau ne dažutį? Tai čia baigi? Nežinau, kad trukis padėti. Tai aš tą padarysiu, tą gal jums nevežtų. Gal ką nėra? Ai, ten dar reikia išpjaudyti. Jo, dabar dar kairiau turėsiu, dar paskimti. Ne, tai gal nepjausiu, ne. Čia. Kažko tai žinai. Ai, dar elektrikas reikia, elektrą reikia suvedžiuoti. Dabar šių žurnalis nutikoja. Mes čia irgi vedžiuojame elektrą. Jeigu ne elektrą, tai visada būtų įsikaubi. Čia tai jau gradėjom vaiką atėmė. Jo.
info iš šiandien. Miega Ūla. Tai tyliai išneka. Ir kažkur dar graštelę reikia, nes to įspintai reikia vieną lentyną perkelt. O graštelės kur nieks nežino. Nu va, ir paskui sako, ką jis taip ilgai veikia su tais baldais. Va tą ir veikiam. Lentynėlę, kad perkelt. 10 minučių. Beveik. Tyli dirbant. Nu ką, baigiam. Vėl vienį kartą, kai Ūla miega. Ilgai buvom. Paruošta rytojui. Išvažiuoti. Nu, nieko nefilmavau. Nebuvo kadu, jau išvarėm, jau Švedijai pasirodo. Va tokį kalnai. Buvo pora fjordų, bet vairuoju, tai nebuvo kadu nufilmuoti.
O, dabar mylimiausiai degaliniai. Circle K. Užsipilam kurą ir varam tolyn. Buvom parduotuvėj, apsipirk kažką. Ir važiuojam šito akmenuoto keliu. Šiandien įrašiau. Atvarėm čia iki dvaro pas Dovydą. Kolegas, giminės čia gyvena, mus priėmė vienai nakčiai. Ten dvaras iki keltą per nakvot, nes rytoj 10 ryto kelts. Tai ketvirtą turim išvaryt. Tai va. Čia gal geriau matosi. Gražus dvaras, graži vieta, geri žmonės. Einam miegu čia šiandien. Ar nenorėtų? Nu, važiuoju, dabar žinutė, kaip pažymėti nuo tą adresą. Lengva, dešas čia. Ką? Kaip sužinot šitą adresą, o kur žinutė pažymėti? Pavyzdžiui, kuris? Tadas pažymėjo. Čia šiek tiek, sakyčiau, rūkas. Labas rytas. Tvarėm jau beveik iki keltų, 100 kilo lyko. Vėl. O, koks gražus dangus. Vėl mūsų mylimo Circle K. Kūro. Kai skaitliukas, jeigu būtų eurai. A, direktorius kavytės. Kavytės. Varėm iki keltą. Neaišku, kada čia atsidaro, ar kas jį leidžia. Dar atėjau pažiūrėti iki vandens. Čia vaikščiat gal nedraudžia. Ir čia išplauksim. Akmenai, jeigu matas, tai... Akmenai visa šalis. Va, kokia eilė laukiančių. Einu dar ant denę pažiūrėt. Į Švediją. Tas pats taškas, kur atplaukėm, ten ir išplaukėm. Ten, va. Tas pats namukas, kur filmavau, kai atplaukėm. Ten dar toli
jachta matosi. Gražiai atrodo plaukia. 8:09 valandos ir tada dar 4 namo. Tai per 12 nakties kažkur turėtume būti. Ką taupom batareiką. Einam palukuriuot. Visiškai nėra ryšio. Sakau, užlipsiu gal dar ryšį, pagausiu, bet klausimas. Galiam koks vėjas. Vandenį tašką nuo jūros. Bet čia bent jau yra internetas. Ten toli artėja sala, bet aš jos nenufilmuosiu, nelabai jinai matysis. Tai tiek. 4 minutės kameros tik turiu. 4 minutės. Šitas vietas pilu. Navigaciją reikia nustatyti, ne? Greit. Dėmkų dienas minus asuktas. Tik švaki. Bet ten ne kampinė viršuva buvo? Ne, paprasta mačiūti ten kur darė. Ir kur. Pralėkėm Latviją normaliai, sieną neturėjau vietos kartelį, tai nieką nenufilmavau. Tai tiek kūrą dar užsipylėm, nes buvo mažai. Ir šadiniausia ir kas leviausia, tai įvažiavus jau Lietuvoj keliai. Nu, nėra ką lygint. Iš Kardobės autostrada pas mus geriausias kelias, A1. Ten prašiausias geresnės kokybės žvirkeliai geresni. Tai taip ir pardundėjom. Didin. Nu, niekam. Priprasim vėl. Lempa. Grįžom, pasikeitė mašiną. Parvarėm, išsikrovėm, pasikeitė mašiną. Parvežiau naparniką. Užvažiau, pasiėmiau raktus. Ir parvažiavau dabar jau prie namų. Žebolys pradėjau jumt. Šarytės bėga, mėga noris. O. Biški muzikėlės. Ok, einu pasiemu daiktus, maudytis ir sapnot. Kelionė baigės po Skandinaviją su baldais.